Sveiki sugrįžę į mano YouTube kanalą, bei sveiki tie, kas esate pirmą sykį, malonu jūs matyti. Kviečiu prisijungti prie mano kanalo narių, bei taip gauti daugiau video iš karto ir taip pat padėti mano kanalui augti, tai tikrai kviečiu prisijungti. O šiandien mes turime dar vieną faktų video, tik šį kartą jau tikrai get ready with me, nes turiu du makiažo dalykus, kuriuos noriu išmėginti naujus ir vieną tokį makiažo įrankį, kurį noriu išmėginti ir taip pat mes sužinosime faktų šiek tiek apie savo kūną. Nes kartais, ypač, gal pasakysiu taip iš patirties savo, kad kol aš taip stipriai nesusirgau, kai buvau dar vaikas, paauglys mokykloje, kai dar neturėjau tokių aiškių simptomų savo ligos, kaip sakant, neįvertinai tą, ką turėjai. Nes dabar, kai jau stipriai sergu ir būna tikrai blogai, pagalvoju, kad kaip buvo kažkada buvo gerai ir neįvertini, ką tas tavo kūnelis daro dėl tavęs, nes, kaip sakant, nesustoji ir nepamastai, kad kūnas tai daro ir tavo kūnas tai sugeba ir panašiai. Tad galvoju, šiandien aš, kol pasidažysiu taip lengvai, nenoriu nieko stambiai, keistai skamba stambiai, stipriai, tai galvoju, mes sužinosim kelis tokius faktus apie savo kūną ir ką jisai daro dėl mūsų ir panašiai. Ir kartu, kaip sakant, apsikabinsime save gale video ir pasakysim, kad ačiū kūnui, kad tu sugebi tokius dalykus ir kad tu tai darai, nesustoji ir panašiai, nes kartais mes tikrai pamirštame tai. Tai nieko nelaukiam ir darom. Pradėkim nuo pirmo fakto apie mūsų kūną. Tai kūnas turi daugiau bakterijų nei ląstelių. Žmogaus kūne yra daugiau bakterijų nei žmogaus ląstelių. Apytikriai 39 trilijonai bakterijų. Ir tik 30 trilijonų žmogaus ląstelių. Šios bakterijos padeda mums virškinti maistą ir stiprina imunitetą. Aš net negaliu, kaip sakant, smegenim aprėpti, kiek būtų tas 39 trilijonai bakterijų. Ta prasme, kur jas telpa? Ta prasme, mūsų kūnas antiek yra mandras, kad jisai 39 trilijonus bakterijų savyje turi, kurios padeda, ne tai, kad jos ten kenkia. Ne, jos padeda mums virškinti maistą ir panašiai, ir apsaugo, imunitetą duoda ir panašiai, tai wow. Kartais tokie faktai duoda suprasti, kad ant kiek mūsų kūnas yra, kiek jisai dirba per dieną, kiek jisai visko padaro dėl mūsų, kad mes galėtume sėdėti, vaikščioti, bėgioti ir panašiai. Ta prasme, jisai dirba dėl mūsų non-stop. Kad ir paimkime mano kūną, kuris turi ligą, bet vis tiek jisai dirba, jis vis tiek atlieka funkcijas tam tikras ir vis tiek už tai turi džiaugtis, nes jisai daro tai dėl mūsų. Nežinau. Šitas video toks bus labiau, kad pamąstymas, priminimas savo, kad kažkas, ne kažkas, o tavo kūnas dėl tavęs tiek daug dirba, tai čia toks nepasiduot niekad, nes tu nuviltum savo kūną, nes jisai taip stipriai dirba, kad tave išlaikytų ant to žemės. Tai, kaip sakant, nepamiršt padėkoti jam, prisiminti, duoti tą tokį, nežinau kaip lietuviškai išreikšti tą žodį, tokį awareness, supratingumą, kad viskam yra esmė, suprantat, nes kartais mes pamirštam tą dalyką, labai susifokusuojam į piniginius dalykus ar į, nežinau, interneto visokius dalykus ar darbą, dar kažką ir pamirštam tos tokius esminius paprastus dalykus, kad prasme, pradėkim kad ir nuo kūno, ant kiek jisai daug daro funkcijų. Aš vieną faktą perskaičiau ir aš jau dabar crazy. Be to, norėjau užsidėti tokį lengvą skin tintą, bet jisai dabar man rodos per šviesu šiek tiek. Tai nekreipiam dėmesį. Kitas faktas tai yra, kad kūnas turi daugiau nei 600 raumenų. Wow. Žmogaus kūnas turi apie 640 raumenų. Ir jie sudaro
apie 40-50 procentų viso kūno svorio. Žinot, tas dalykas, kad kai nustembi kartais, kai sužinai kažkieno svorį. Tai dažniausiai tai būna su tai žmonėm, kurie yra užsisportavę, jie gali atrodyti labai nedidelio dydžio, visa kita, ir jie gali sverti daug ir tu galvoji, what the fuck, iš kur pas tave tas svoris, bet kaip visi žinom, kad raumenys daugiau sveria už riebalus. Tai, ta prasme, labai toks geras irgi pamąstymas, tai dauguma jų yra valdomi sąmoningai, tačiau kai kurie, kaip širdies raumuo, veikia automatiškai. Tas širdis iš vis man yra, aš nežinau, ar jūs gal nors taip sėdit ir pamąstot, nežinau, aš gal tokia, nemanau, kad aš viena tokia esu, bet kartais sėdė ir pamąstai apie viską, apie tokius miniatiūrinius dalykus, bet aš dažnai pamąstu apie mūsų širdį. Jinai tiesiog plaka, kad plakt. Ir nesustoja iki tol, kol neišplaka, arba kol kažkokia problema neatsiranda, bet jinai kiekvieną dieną mums plaka, mes miegam, jinai plaka. Jinai, belia ką mes darom, jinai plaka. Ir kaip įdomu, kaip nepaaiškinama taip atrodo yra, kad mes tokie esam dalykai, kur, taip sakant, mūsų širdelė ta plaka be, nevaldoma, kaip sako, kaip čia yra, aš nesąmoningai tiksliau, automatiškai, automatinė širdis mūsų. O kiti jau raumenį jo aktyvuojasi, bet mind blowing, nežinau kartais kaip pamastai. Ir aš sakau, dar vienas priminimas, kad mūsų kūnas yra amazing. Tai kiekvieną minutę mūsų kūnas pagamina apie 300 milijonų naujų ląstelių. Ta prasme, aš apie ląstelės atsimenu labiausiai, kaip sakant, kuri vieta man užsifiksavusi apie viską, kas su ląstelėm susiję, tai yra, kai mokiausi kolegijai kosmetologiją, kad tiesiog, kad mūsų oda be perstojo atsinaujina, ta prasme, ir kiek tų ląstelių yra, ir visą laiką viskas naujinas. Mūsų kūnas nepamenu, kiek ten yra, 7 metai yra jau visiškai kitas kūnas, dėl to, kad jisai be perstojo naujinasi. Ląstelių naujų atsiranda, senos miršta ir naujos atsiranda. Ir tai reiškia, kad per dieną mūsų kūnas pagamina daugiau nei 400 milijardų naujų ląstelių, kad pakeistų senas ir pažeistas ląstelės. Tai mūsų kūnas dirba, jisai neturi išeiginių. Ta prasme, mūsų kūnas neturi išeiginių. Jisai visą dirba dėl mūsų. Čia, sakau, vėl tas grįžimas į sąmoningumą, kad kai nori dėl kažko, kaip sakant, liūdėti, dėl kažko, kad, nežinau, žiūri internete, kažkas važiuoja į kažkokią kelionę ar dar kažką, ar nusipirko naują mašiną ir tu nori, nežinau, liūdėti ir panašiai, kad tu to negali ir panašiai, bet galiausiai prie ko mes prieinam, tai kad džiaugtis, kad mūsų kūnas veikia taip, kaip turėtų veikti. Nes sakau iš patirties, kad kol neturėjau ligos, tikrai nevertinau to, ką turėjau. Sakant, sveikata didžiausias turtas, tai nevertinė, kad kūnas tiesiog tiek daug dirba, kad tave palaikytų. Ir kai pradedi tokius mažus dalykus vertinti, tada ir pradedi labiau džiaugtis gyvenimu, pastebėjau. Ta prasme, prasideda nuo tokių dalykų, kad net suprast, kad tavo kūnas yra, Aš dabar irgi šneku su jumis, darau ir viską dirba mano kūnas, visi raumenys dirba, viskas dirba, kad aš galėčiau tai daryti, tai yra wow. Kūno temperatūra svyruoja. Įprastas žmogaus kūno temperatūra yra apie 36,6, tačiau ji gali kisti priklausomai nuo metų laiko, fizinio aktyvumo ir net emocinės būklės. Tas 100%, nes nežinau, kiek iš jūsų buvo nedrąsūs vaikai mokykloje, bet, tarsi ypač, kai kalba eina apie kokius nors pristatymus mokyklai prieš klasę ar dar kažką, bet man dažnai sukildavo temperatūra prieš einant į tą dieną, kai man reikės atsiskaityti prieš klasę, kad nors šnekėt. Man tiesiog sukildavo temperatūra 37 ir kokie 6, dėl to, kad aš bijodavau eiti atsiskaityti. Tai mūsų organizmas sugeba net tai padaryti, tai irgi atrodo, what the fuck, kaip, bet sugeba. Tai pavyzdžiui, žmogaus temperatūra gali pakilti iki 38 esant karščio bangoms ar intensyviai sportuojant.
Ok, bet to, čia gal įdomus toks klausimas. Nežinau, ar kada nors esat šiaip pasimatavę temperatūrą savo, kai jaučiatės normaliai. Tiesiog neblogai, ne dėl to, kad sergat. Bet, važiuoju, mano reguliari temperatūra yra mažesnė negu, va, čia kaip rašo ta įprasta žmogaus temperatūra. Čia rašo 36 ir 6. Mano šiaip temperatūra į mažesnę pusę yra. Mano būna ne 3,5 ir 8, 3,5 ir 9 arba 3,6. Tai čia yra mano normali temperatūra. Todėl, pavyzdžiui, man, kai pradeda kilti temperatūra, aš jau pradedu jaust nuo 3,6,7, aš jau jaučiu, kad man kyla temperatūra, nes mano šiaip mažesnė yra reguliari. Tai nežinau, ar esate kada nors matavęsi šiaip savo temperatūrą, kai jaučiatės labai gerai, tai pakomentuot galit, kokia yra jūsų tokia reguliari temperatūra, kai jaučiatės gerai. Bet gal vat irgi pas jumis gal yra mažesnė, arba gal pas jumis yra didesnė, nors jaučiatės visiškai gerai, bet jūs tiesiog kūnas palaiko didesnį temperatūrą. Tas man visat buvo įdomu, nes sakau, pas mane ir mano mamai yra mažesnė temperatūra reguliari šiaip. Tai aš manau, kad pas daug žmonių turbūt taip yra tokie dalykai, kad tiesiog, nes ne visi vienodai esate. Tai odos paviršius yra didžiausias organas. Ta užsiminiau per praeitą video faktų, kai išnekėjau apie spuogus. Ir jo, tai būtent oda yra didžiausias organas. Nes kartais pamirštam, kad oda yra organas, nes jisai per visą mūsų kūną eina ir jisai visokie išberimai, ne tik spuogai, bet tiesiog, kai būna kur nors išberia ar paraudonuoja ar kažkas, viskas yra susiję, nes tai čia mūsų organas. Ir oda yra didžiausias žmogaus organas ir sudaro apie 16% kūno svorio. Raumenys sudaro kiek svorio daug, oda kiek sudaro. Jie veikia kaip barjeras, apsaugantis kūną nuo infekcijų, kenksmingų chemikalų ir temperatūrų svyravimų. Tai irgi. Oda, kokia jį bebūtų pas mus, reikia mylėti, nes, kaip sakant, ir tokį dalyką daro. Kaip tik vėl apie širdį pakalbėkim, tai mūsų širdis per gyvenimą suplaka daugiau nei 2,5 milijardo kartų. Wow. Žmogaus širdis pulsuoja apie 100 000 kartų per dieną. Wow. Ir perpumpuoja apie 7570 litrų kraujo per mūsų kūną. Wow. Sekundė, tiesiog pagalvokit, kas yra litras, bambalis litra. O čia 7570 litrų, kodėl man to žodžio nežinau pasakyti, kraujo per mūsų kūną. Tiek perpumpuoja. Kaip? Čia yra didžiausia mystery, atrodo, mūsų kūnas yra full of mystery. Nekant apie akis, nors ne akis, antakiai, tai čia yra naujas tas produktas, kur sakiau noriu išmėginti ir pamėginsiu, kol pasakysiu, kad mūsų akis mato apie 10 milijonų spalvų. Žmogaus akis gali atskirti apie 10 milijonų skirtingų spalvų. 10 milijonų skirtingų spalvų. Čia net atrodo, vėl toks numeris, kad net neįmanoma įsivaizduoti, bet jo, skaitykit, mes matom skirtingomis šviesos be persto keičiasi ir mes matome skirtingus atspalvius, visą laiką atrodo, būna, žinot, kai net juokas yra tas, kur duoda tau pasirinkti ten spalvas ir tau atrodo, ten atrodo visos nesikeičia, pavyzdžiui, baltų, kiek atspalvių yra baltos spalvos. Ir yra, net per filmus juokauja, kad taigi, ten vyras sako, taigi čia ta pati spalva, moteris sako, taigi čia visiškai kiti atspalviai. Tai čia tame prikolas yra, kad mes matome tiek daug skirtingų spalvų. Tai irgi mūsų akytės. Good job, šaunuolės, labai gerai, kaip sakant, dirba ir leidžia mums tiek daug skirtingų dalykų pamatyti. Ir tikrai, pavyzdžiui, dabar kai pavasaris atėjo, tai išeini į lauką, kai daug kas žydi ir viską tiek pamatai skirtingų atspalvių, ta prasme, kiekviena ten lauko gėlytė, jeigu išeinat į laukus kada nors, tai tiek daug skirtingų atspalvių, atrodo, wow. Ir gamta amazing, ir kūnas mūsų amazing, kad gali pamatyti tai. Mūsų kraujas keliauja 96 000 km per kūną per dieną. Wow.
Atrodo kaip tiek kilometrų per dieną. Tai atitinka beveik 2,5 kartus apskritimą aplink Žemę. Tai per dieną tiek Ir kaip neapkabinti savęs ir nepasakyti savo kūnai ačiū, kad taip dirbi. Kraujas cirkuliuoja mūsų kūnuose per arterijas, venas ir kapiliarus, kad pristatytų deguonį ir maistinės medžiagas. Nežinau. Aš manau, kad šito video gal ne visi supras, bet tie, kas supras, tai taip pat bus kaip ir man, kad sąmoningai suprasti, kad tiek daug vyksta mūsų kūne per dieną. Ta prasme, ten vyksta toks gyvenimas. Mes galvojam, kad oi, pas mumis koks gyvenimas per dieną įvyksta. Bet kas kūne vyksta, tai ten savo ramiai, kaip 2,5 kartą per žemę apsuka kraujas tiek mūsų mažuose kūnuose. Ir pas kiekvieną taip. Kiekvienas taip vaikšto ir kiekvienam taip dirba kūnas jų. Crazy. Vidutiniškai žmogaus galvoje yra apie 10 000 arba 150 000 plaukų šaknų. Kiekvienas plaukas auga apie 1 cm per mėnesį. Su plaukais tai yra, pastebėjau, kad visiems skirtingai, nes tikrai būna žmonių, kuriems tie plaukai kažkaip greičiau atrodo auga ir panašiai, bet to pačiu tas tai yra tikrai crazy, ypač, pavyzdžiui, merginos, tai tikrai žinos tą dalyką, kad atrodo, tie plaukai slenka, maudaisi duše, vis tų plaukų pilna, bet kažkaip ant galvos tau vis tiek pilna plaukų. Kad ir slinktų, tai dėl to, kad tiek daug šaknelių skirtingų yra, ta prasme, 100 000 ant galvos. Įsivaizduokite 100 000 žmonių vienoje vietoje. Tai tiek ant galvos šaknų, ta prasme, tai nežinau irgi. Toks, kai nežinai, kai nepagalvoji rimtai, taip, ta prasme, žinau kaip faktą, aš šitą irgi žinau kaip faktą, bet jeigu taip sekundę atsisėdi ir pagalvoji pilnai, tai wow. Kūnas neturi natūralios apsaugos nuo saulės. Labai geras dalykas ateinant ypač vasarai, nors visada reikia, kaip sakant, SPF, bet tik pasakymas, kad nors oda gamina melaniną, kuris padeda apsaugoti nuo saulės spindulių, žmogaus kūnas neturi natūralios apsaugos nuo tiesioginių saulės spindulių. Todėl ilgalaikis saulės poveikis gali sukelti odos pažeidimus. Tai čia kai visą dabar girditgi, kad SPF yra būtinas. Tai dėl ko. Mūsų kūnas, kad ir daug ką gali, daug ką daro, bet šito natūraliai neturi. Čia kitas produktas, kurį norėjau išmėginti, tai naujos spalvos tas lūpų tintas, bet šį kartą aš jį norėčiau ant visų lūpų užsidėti, tai dabar šiek tiek užsidėsiu, nešnekėsiu, nes reikia susikoncentruoti. Bus labai įdomu pažiūrėti, kaip gausis, nes niekad nedėjau lip tinto ant visų lūpų, čia kitoks šiek tiek atspalvis nei prieš tai turėjau. Negali susiliesti lūpos. Pažiūrėsim, kaip gausis. Dabar galime kitą faktą sužinoti. Tai nustatyta, kad mūsų liežuvis turi unikalią brailio struktūrą. Liežuvis, be to, kad padeda skonio suvokimui, tai yra labai sudėtinga mikroskopinė struktūra, leidžiančia skirtingas medžiagas atskirsti ir jausti subtilaus skonio skirtumus. Tai irgi, įsivaizduokit, kiek mes skirtingų skonio pajaučiam ir kaip mes žinom, kas skanu, kas neskanu, kas rūgštu, kas nerūgštu, kas truputėlį aštru, kas daug aštru. Viskas, skaitykit, mūsų liežuvis jaučia ir supranta, tai irgi, kaip pamastai, tai jo. Mūsų smegenys gali apdoroti informaciją greičiau nei kompiuteris. Tas keista atrodo, nes yra kompiuteris daug greitesnis kartais, kaip pamastai, nes dabar visi AI ir visa kita, tai tikrai atrodo, kad kompiuteriai protingesni, bet tiksliau greitesni. Žmogaus smegenys gali apdoroti informaciją net 120 metrų per sekundę greičiau. Tai yra greičiau nei bet kuris kompiuteris šiuo metu. Tačiau jų galia yra nepalyginama su šiuolaikinėmis technologijomis. Tai taip, tas tai jau be ko. Bet kad greitesnės mūsų smegenys,
Keista. Nors gal ir nekeista, kaip pamąstai. Mes iškart galim kažką pasakyti, prisiminti. Iškart tas, o kompiuterį parašytum ir vis tiek būtų tas sekundės toks palaukimas, kol tau duotų atsakymą. Supranta, tai, gal mes šiek tiek ir greitesnė. Žmogaus kūnas gali atpažinti apie 10 000 skirtingų kvapų. Nors žmonės paprastai nevertina kvapų, mūsų nosis gali atskirti apie 10 000 skirtingų kvapų, nes nosies receptoriai yra labai jautrus ir prisitaiko prie įvairių aplinkos veiksnių. Sakyčiau keista, bet to pačiu, kiek yra skirtingų kvepalų pasaulyje sukurta, vis tiek kiekvienamgi būna, ne visi tinka ir visi pajaučia skirtingus dalykus tuose kvepaluose, tai mes taip pajaučiam daug skirtingų kvapų. Tai, netokie mandri kaip šunys esam. Šunys geriau tikrai kvapus jaučia, bet mes vis tiek daug skirtingų jų pajaučiam. Mūsų kūnas gali išlaikyti 2-3 mėnesius be maisto, tačiau tik 3-5 dienas be vandens. Be maisto žmogus gali išgyventi net kelis mėnesius, tačiau be vandens kūnas net po 3-5 dienų prasideda gyvybiškai svarbių funkcijų sutrikimui. Tai vanduo yra mūsų kūnui tiesiog būtina. Dėl to visą laiką sako, kad svarbiausia tai, kad vandens gertų visi, tai jo. Irgi toks žinomas jau senai faktas, bet atrodo, kodėl maistas netaip svarbu, vanduo yra mums viskas. Tai čia irgi vėl pamąstymas apie gamtą. Gamta mums duoda vandenį. Ir jisai mums taip reikalingas, kad išgyventume. Tai aš visą laiką kaip sakau, kad žmogus su gamta yra žiauriai susijęs, nes be gamtos nebūtų mūsų. Tada aš visą laiką, kai sako, ko tu tiki, aš tikiu Dievu, aš tikiu tuo, ano, aš tai tikiu gamta. Nes gamta mums duoda viską, kad mes išgyventume. Užauginti ten galim vaisius, daržoves, viską, kad mes išgyventume, bet svarbiausia vanduo. Be vandens mes negalim net 3-5 dienų išgyventi. Tai jeigu mums žemė sugalvotų visą vandenį, tai viskas mūsų nebėra. Todėl mums reikia dėkoti žemė ir ją saugoti, nes mums be žemės nėra nieko. Čia tas produktas, kur sakiau, noriu išmėginti naują, čia yra šildomas blakstienų retiklis. Čia ant pirmo levelio, kaip aš suprantu, o šitas labiau įkaista. Noriu pamėginti užsiriesti blakstienas, nes man su paprastu retikliu niekad nelaiko blakstienos. Tai įdomu, ar su šituo šildančiu laikys geriau. Ok, jaučiasi tikrai, kad karšta. Pažiūrėsim, kaip užžiūrės mums tas blakstienas. Dabar užžiūrėte blogiau negu paprastas retiklis. Palaukit, gal aš per mažai spaudžiau. Jo, gal aš biškį per mažai spaudžiu aną sykį. Tikrai pakėlė palyginus su šitą akim. Gerai, pasiliečiau blakstienas. Tai galime sužinoti kitą faktą. Tai dantis vienintelė kūno dalis, kuri nepriklauso nuo atkūrimo procesų. Tai dantis yra vienintelė kūno dalis, kuri ir nėra regeneruojama. Todėl svarbu jos prižiūrėti ir reguliariai tikrinti. Tai jo, dantis jau yra kaip yra. Jeigu prarandi, jau viskas, nebeatgausi. Kaip sakant, visas kitas, kaip sakant, oda pati susitvarko, viduj dalykai kaip sakant, jeigu išoperuoja kažką, vėliau, susitvarko, kaip sako, regeneruojasi tą vietą. O jau dantis yra, jeigu jau iškrito tie vaikystės dantis, užaugo tie suaugusiojo dantis, tai jeigu jau prarasi tą, tai jau viskas, skaitykit, nebėra. Tai tikrai dantis reikia saugoti. Kiekvienas žmogus turi unikalų kvapą. Net ir vienas asmuo iš kito gali identifikuoti savo kvapą. Šis kvapas yra toks pat unikalus kaip pirštų antspaudai, nes jis priklauso nuo daugelio veiksnių genetikos, mitybos ir sveikatos. Čia irgi norėčiau komentaruose gauti atsakymą, ar jums yra žmonės, jaučiate, kad jie turi kažkokį specifinį savo kvapą. Nežinau.
užuodžiat ir sakot, nu va čia jau mano mama, ta prasme, va čia jau mano mama praėjai, arba šiaip atvažiuojate ir pajaučiate kažkieno, kad jisai turi tą savo specifinį kvapą. Nešneku apie kvepalus, nu kvepalai tai... Iš tikrųjų kvepalai, aš irgi ką pastebėjau, kad tie patys kvepalai ant skirtingų žmonių kvepia visiškai skirtingai. Ta irgi faktą kažkur esu girdėjusi, kadangi susimaišo su to žmogaus kvapu, todėl ir kvepia skirtingai. Tai du žmonės gali pasikvepinti tokiais pat kvepalais ir vienas kvepės visiškai kitaip negu kitas, dėl to, kad tiesiog susimaišo su jų natūraliu kvapu. Tai pakomentuokit, ar jūs atskiriat žmonės palei jų kvapą. Aš tai manau, kad taip, tikrai tas faktas yra labai tiesa, nes tikrai kiekvienas turi savo kvapą ir jisai toks, jeigu su to žmogum turi gerą ryšį, tai jisai labai raminantis tas kvapas, net pasakyčiau, to žmogaus yra. Tai jo, ir kiti sako, būna įsimylėjėliai, sako, kad kaip sakant, tas kvapas yra, nu, atrodo tik man sukurtas. Labai myli tą kvapą savo antros pusės dėl to, kad jisai, nu, atrodo, traukia net prie žmogaus vien dėl to, kaip jisai kvepia. Tai irgi tai pamąstymas, atrodo, gal taip ir yra tas kvapas specialiai, kad pritraukti tam tikrus žmonės prie tavęs. Tarp mūsų kojų pirštų yra daug nervų galūnėlių. Pirštai turi tiek daug nervų galūnėlių, kad jie tampa labai jautrus, dėl to jie yra ypač svarbus jautrumui ir balansui, ypač kai mes vaikštame ar bėgame. Tikrai galiu pasakyti, kad pirštai turbūt kojų yra jautriausia dalis, nes visi turbūt esam turėję momentą, kai mes netyčia savo mažai kojos pirštuką susitrenkiam. Ir žinom iškart, koks didelis skausmas eina, nes ten skaitykit ir kraujo, kiek yra kojas ir visa kita. Ir mes taip pajaučiam skaudžiai, taip pat kaip ir su alkūnė. Ir, ta prasme, tai yra tikrai toks intensyvus skausmas ir labai keista, kad, ta prasme, būtent va, tokia dalis yra tokia jautri. Mes galime matyti ir užmerktomis akimis. Mūsų smegenys gali nupiešti vaizdą, net jei mes užmerkime akis, išlaikydamas tą pačią vaizdinę informaciją apie mus supantį pasaulį. Čia yra vienas iš dalykų, kurį sužinojau internete, kad ne visi tai gali daryti. Pavyzdžiui, aš kai užmerkiu akis ir man pasakykite dabar, įsivaizduok obuolį. Ir kiti žmonės mato nupiešti visą obuolį. Numato savo užmerkę akis obuolį. Pamėginkite jūs dabar užsimerkite ir įsivaizduokite obuolį. Kaip jūs jį matote. Aš jeigu rasiu, uždėsiu čia paveiksliuką, kaip yra su žmonėms skirtingais, bet aš nematau to obuolio vaizdo, bet aš žinau, kaip jis atrodo. Suprantat? Aš, ta prasme, o Jėzus, musė skraido. Aš nieko nematau, bet aš suvokiu, kaip atrodo obuolys. Nes esu mačiusi ir žinau, bet aš jo nematau. Mano akyse, nu, tuštuma, nieko nematau. Tai palei tą paveikslėlį, jeigu čia rasiu, uždėsiu, tai taip ir yra, kad ne visi mato vienodai. Vieni mato užmerkę visiškai tobulai obuolį. Užsimerkia, bet mato vaizdą. Kiti nieko nemato. Būna vidurys, kur mato šiek tiek, bet nepilnai. Tai čia yra toks įdomus dalykas. Pasirodo, ne visi mato užsimerkę. Akių spalva gali keisti su amžiumi. Mūsų akių spalva gali keisti su amžiumi dėl pigmento pokyčių, dėl genetikos ar net dėl tam tikrų vaistų vartojimo. Man atrodo, kad mano akis buvo daug mėlynesnės, kai aš buvau vaikas, palei nuotraukas ir visa kita. Tikrai atrodo, kad buvo daug mėlynesnės. Tai aš šito faktu tikrai tikėčiau, nes tikrai, ypač pas vaikus, pagalvokite, pas beibius, mažiukus vaikučius, gi būna tokios ryškios akys ir tikrai pasikeičia, arba būna iš vis pasikeičia. Tai tikrai tas labai faktas tikras. Gerai, nusiemam šitą mūsų lipsteiną, pasižiūrim, kokia spalva gavosi. O tamsesnė nei tikėjausi iš tikro. Daug tamsesnė nei tikėjausi. Bet gal visai nieko. Užsidėjus blizgi. Gal sakau visai vaibelis būtų, maybe. Čia šiek tiek atrodo, kad valgiau kažką, kas labai steinina lūpas. Gal tai šiek tiek per daug įstipiau. Įdomu, kaip su
laiku praeina. Bet mes dar turime paskutinį faktą ir tai yra, kad mūsų kūnas gali turėti savo vidinį laikrodį. Žmogaus kūnas turi savo natūralų cirkadinį ritmą, cirkadinį, nežinau kaip tiksliai pasakyti šitą žodį, ritmą, kuris reguliuoja mūsų miego ir budrumo ciklus pagal šviesą ir tamsą. Tai leidžia mums prisitaikyti prie dienos ir nakties ciklų. Tai taip aš manau, kad jeigu neturėtume laikrodžių, mūsų kūnas vis tiek žinotų, kada keltis, kada eiti miegot, mes prisitaikytume palitai, kaip eina diena ir mes suprastume, čia manau, nuo senų senovės tas dalykas yra žmonysė, nuo tada, kai dar urvuose gyveno, nes, tiesiog suprasdavai palitai, kaip saulė leidžiasi, saulė kyla ir žinodavai, kada laikas ilsėtis, kada laikas kažką daryti. Tai jo, aš tiesiog manau, kad pas visus yra tas ritmas, kuris žino, kaip sakant, kada yra kas. Tai tokie 20 faktų apie mūsų kūną ir kaip sakiau, priekyje video dabar visi apkabinam save ir pasakom ačiū kūne, kad tu tiek daug visko darai ir kad mes tave kartais pamirštam ir neįvertinam, kad tu darai tai kiekvieną dieną dėl mūsų. Tai ačiū tau ir tikrai, kaip sakant, gal kartais, kai liūdėsime dėl tokių paviršutiniškų dalykų, prisiminsime, kad mes turime svarbiausia, kad turime tai savo sveikatą ir turime rankas, turime kojas ir visą kitą ir dėkingi turėtume būti už tai. Tai toks šį kartą mano faktų video. Labai lauksiu jūsų pasiūlymų, kokių dar faktų norėtumėte išgirsti. Jeigu jums patiko, būtinai palaikinkit ir pasubscribinkit. Taip pat ekstra padėka Šypsenėlės kanalo nariams ir mano Instagramas ir TikTokas, jeigu norite ten mane pasiekti. Ir tiek. Iki.